Ta dovana arba, reiškia, intuicija, gal mitinio mąstymo būdu pamatydavo būsimus įvykius. Aš manyčiau, tie visi dalykai, iš kurių galbūt mes širdį ir pasišaipom truputėlį, mes manom, kad čia senovė kažkokia, dar kažkas, visi šitie dalykai turi rimtą pagrindą, ta prasme, kad tai žmogaus paieškos, žmogaus bandymas surast vis tik tai geriausią modelį gyvent, kažkokią instrukciją sudaryt, pagal kurią jis galėtų normaliai gyvent nuo gimimo iki mirties. Indijoje, pavyzdžiui, ten, kur žmonės arčiau to subtiliojo pasaulio, kurie turi tą kitą jausmą, jie jo nepraradė, tą kitą jausmą, sakykime, suprasti tylint, juk mes labai daug ką suprantam tylint, sakom, jis toks mano geras draugas, mums nereikia kalbėti, mes suprantam viens kitą. Ką tai reiškia? Informaciją perdodam ne balsu. Tai visiškai normalu. Sakykime, nu, Indijoje daug teko matyti materializacijos ir kaip iš nieko atsiranda daiktai ir kai kas nufilmuota, kaip atsiranda šventasis nektaras, kai kas vyksta Misūryje, mes su grupė žmonių važiavom labai ilgai ir sunkiai per Indiją iki to mažyčio miestelio, kuriame yra vaikų namai ir mažytė šventiklėlė. Ir toj vietoj iš medaliono, kurių yra Sai Babos portretėlis ir jo ankstesnio įsikūnijimo Širdį Babos paveikslėlis, iš tų medalionų tekam rytas, kai jos padeda ant delno. Tie medalionėliai ploni, ten keli milimetrų storio, jie daug plonesni už, sakykime, vieną centą monetą. Truputį emalis ir anamalis portretėlis. Dedamas ant rankos ir visą laiką teka ambrytas. Tai va tas, kurį mato tas keistis, labai saldus, labai kvapnus, kai pauostai atrodo, kad nu, visi Indijos kvapai, visų Indijos žolynų, visų Indijos gėlių iš šitai sueina. Jeigu konkrečiai kalbėtų apie Sai Babą, tai svarbiausia yra jo mokymas. Svarbiausia yra jo mokymas. Jo sako, tai o kam tada šitie stebuklai? O sako, čia toks saldainiukas, kad jūs ateitumėt ir išgirstumėt, ką aš sakau. Tai yra, jis sako, tai žaismas, tai dieviškas žaismas. Jau dabar mokslas šitos dalykus prieina prie jų jau visai arti. Ir, sakykim, neseniai perskaičiau apie tai, kad visatą sudaro materijos tik 5%, skaitant visas planetas ir kas ant jų. Kažkokie juodi ten dalykai, energija juoda, kažkokia gal 30% ir gal 60 su kiek tai sudaro iš viso energija. Tai prieis mokslininkai ir prie to, kad tai, kas yra materialu, tai irgi energijos forma. Tik tai skirtingų dažnio energija. Tai, sakykime, iš vieno daikto versti kitą, tai reiškia pakeisti energijos dažnius, pakeisti virpesius. Reiškia, dar ir dar labiau suvokti tą pasaulį, iš ko jisai padarytas. Apibrėžti stebuklo sąvoką ne taip paprasta, o tą padaryti būtina, bent teologams. Juk bažnyčia gali paskelbti asmenį šventuoju tik tada, jeigu jis yra ne mažiau kaip dviejų stebuklo autorius. Arčiausiai tiesos galbūt yra protestantų teologas Paulius Tilichas, kuris teigia, stebuklas yra įvykis, kuris apstulbina ir sukrečia savo neįprastumu, vis dėlto neprieštaraudamas racionaliai tikrovės sąrangai. Antra vertus, šis įvykis ženklina tam tikrą būties paslaptį, atskleisdamas, kaip jis susijusi su mumis. Mes gyvenam ne vien tik tai tame, ką galim pačiupinėti, ir ne vien tik oras apie mus, yra dar kažkas, yra dar kažkokios tai energijos. Mes visi tą energiją manipuliuojam, manipuliuoja energiją ne tik žmonės, bet ir gyvūnai, ir augalai. Mes juk ne visada einam apsikabinti eglę, tiesa, mums norisi apsikabinti pušį, sakykime, o kartais berželį, o prie eglės rečiau, sakom, ten drėgna, jinai šiaip taip, vat, gražu, ten sniegutis, ten dar kažkas. Kodėl skirtinga energija, ne ta, kurios mums reikia? Kodėl vieni žmonės myli katę, kiti žmonės myli šunį? Skirtingų dalykų jiems reikia, to, ką spinduliuoja šitie. Ir žmogus, kai eina į kambarį, sakykim, tyli ir jo mimika gali nieko neišduot, bet kartais jis mums labai malonus ir patrauklus, o kartais atrodo atšiaurus, mes jaučiam likadą tos kažkokios badytusi. Tai
energetiniai mainai vyksta visą laiką. Ir visą laiką buvo ieškoma, kaipgi šitą energiją valdyt, kad jinai tarnautų žmogui, kad ji būtų gėriui. Deja, kaip ir kiekvienoje lasdoje du galai, nekurie žmonės, sakykim, šitai naudoja blogį, atsiranda ta vadinamoji juodoji magija. Ji, ačiū Dievui, trumpalaikė, nes žmogus negali ilgai užsiminėti tokiais dalykais, jisai sunyksta, nes pakertami energetiniai maitinimosi šaltiniai šitai darant. Mistika prasideda ten, kur baigiasi žinios. O jeigu yra žinios, tai mistikai vis mažiau ir mažiau ir mažiau vietos. Ir iš tikrųjų žmonės, kurie giliai šitai įeina, kurie, galima sakyti, tampa lyg tarpininkais tarp subtiliojo pasaulio ir realaus, tai mistikos mato nedaug. Tiesiog labai prasiplečia realybė. Realybė neužsibaigia materialiu pasauliu, neužsibaigia jausmų pasauliu.